straipsnį, kurį pasiunčiau, milijonų dolerių fondas ir to fondo parlamentas lietuviškiams reikalams. Šitą straipsnius pagrindinis mintis buvo tokius, kad lietuviai turim suorganizuoti 1 milijoną pagrindinio kapitalo ir kad tas fondas su tuo milijonu dolerių būtų investuotas ir kasmetinis pajamos būtų dalinamas lietuviškiams reikalams, kaip švietimui, kultūriniams reikalams ir kitiems projektams susijusiems su lietuvybe. Tą straipsnį siūsdamas aš turėjau galvoj, kad neužtenka straipsnį parašyti, bet reikia mokėti prie žmonių ir prieiti. Tai man atrodo tada, kad geriausiai, jeigu mes sugebėsime pritraukti žmonės psichologiškai, ir man atrodo tada, kad jeigu kapitalas yra pastovus ir amžinas, tai vienas faktorius, kurį būtų patrauklus kitas, kad patys aukotojai tą fondą ir tvarko. Ir žinoma, iš kitos pusės taip pat aš turiu būti ir fondas turi būti dėkingas draugui, ypatingai jo redaktoriui, rašytojui Aloyzui Baronui. Kai jis gavo mano tą straipsnį, tai sako Antanai, žinai, sako, aš netikėjau pirmiausiai, kas reaguotų, antras sako, net nežinojau, ar į draugų redakciją dės šitą straipsnį. Ir kai nuėjo pas šitus redaktorius, tai tie sako, nu žinai, sako Aloyzai, tų tokių straipsnių buvo daugybė per paskutinius 10-15-20 metų. Ir visi jie atėjo ir praėjo, tai niekas iš to neišėjo. Žinai, kad tas bus su daktaru Razmas straipsnis, bet įdėkim, sako, tam yra laikraštys. Ir tada, žinoma, kai įdėjo, reakcija buvo gera iš visuomenės pusės. Nebūtinai teigiama ji buvo. Ji buvo ir neigimo pasakymų. Ir aš pasakysiu, kad net kartais ir neigimi straipsniai, kaip tik tai duoda tam tikros jėgos, energijos ir tiems, kurie nori ką nors padaryti. Kadangi tada galvo, jeigu tikrai jis mane puola ir nesupranta, tada aš turiu įrodyti, kad šitas straipsnis ta idėja yra realiai. Tai buvo to straipsnio, reiškia, pasisekimas ir mes visi fondo organizatoriai esame dėkingi draugui, kad vat, idėjų ir leido ir nuo tada prasidėjo tas reikalas ir įdėti į priekį.